rungtynės, negaliu pasakyti, kad buvo mums labai blogos. Tikrai taip negaliu pasakyti, buvo gera energija, gerai startavom. Na, kaip ir matėt, trečiasis kėlinys, grįžom po pertraukos, ne tik gal dėl mūsų, varžovai Žalgiris pasiūlė labai agresyvi gynybą ties pražangos riba. Kartais, aš manau, gal net ir už pražangos ribos. Na ir tai mums nepatiko, aišku, praradom kažkiek kamuolių, kažkiek atakavom iš nepatogių situacijų. Žalgiris to pasinaudojo, laimėjo trečią kėlinį labai didelių skirtumų ir paskui jau tik tais kelbėmės, nors buvom gana netoli grįžę į rungtynės, bet neužteko. Šiandien Williamsonas parodė gyvybės ženklų, ar kaip šiandien jo žaidimą, jis turi potencialo? Na, manau, kad jo vienos iš geriausių rungtynių, gal net pačios geriausios, imant netgi visą laikotarpį, kai jis yra komandoje. Na, manau, jam irgi nėra lengva, jis atvažiavo į naują komandą, atvažiavo į naują šalį, bando adaptuotis, jis šiaip yra, kaip sakyti, yra geras vyrukas, tikrai daug dirba, bando įsiklausyti, gal ne visur jam sekasi, bet dėl darbo aš jam priekaištų tikrai neturiu. O kaip jam seksis adaptuotis Lietuvos krepšinio lygoje, parodys tikrai laikas. Kokioj dobėjai Gailius, Janavičius, Lisevičius, kas jiems nutiko? Taip, imant tą trečią kėlinį, kai mes daug pralaimėjom, iš tikrųjų tiek trečiam, tiek ketvirtam kėlinį turėjom tikrai gerų metimų, turėjom gerų situacijų, kurias reikėjo realizuoti. Norint nugalėti Žalgirį, turi visas tas situacijas, kurias susikuri, turi išnaudoti. Jeigu tu dar neišnaudoji gerų situacijų, kurias turi prie Žalgirį, tai aišku, nugalėti Žalgirį yra labai sunku. Kai dalio gynybos sistemas, kiek tai padėjo, ar patenkintas tu? Na, buvom pasiruošę kai kurias situacijas prieš Žalgirį, gynybinis variantas. Tai, manau, taip, kažkiek tai mums davė impulso toj gynybai. Kažkiek gal jie sustojo, gal ne taip drąsiai atakavo, bandė žaisti kamuolį, kas mums buvo naudinga. Presingauti iš karto perimėt kamuolį, bet jų skirtumas buvo nemažas, gal anksčiau reikėjo paspausti nuo galinės zoninį presingą? Gal reikėjo. Pradžioj, kol rungtynės kontroliavom, buvo, sakykime, apylygus rezultatas, turėjom kažkiek net pliusę pirmoj pusėje. Nesinorėjau gal taip labai rizikuoti, nes žinom, Žalgiris labai skaudžiai baudžia, jeigu turi bent mažiausią galimybę, o paskui kaip jau ir reikėjo, žaisti agresyviau, kažkur tai rizikavom, kažkiek davė to, įvėlėme tokį atvirą krepšinį, kuris pasirodė mums buvo gal palankesnis. Kažkaip stringa greitas puolimas sezono pradžioje, pažiūrėjau vidutiniškai, tik 3 taškus pelnot kontratakų metu, kai praėjus sezoną, pagal šį aspektą buvo viena geriausia komanda, kodėl greitas puolimas stringa? Na, iš tikrųjų daug dirbam šito klausimu, bet norint, kaip jau esu minėjęs, norint greitai pulti ir turėti daug galimybių užpulti greitai, reikia gerai gintis, reikia atsikovoti kamuolį, reikia perimti kamuolį. Tada galėjai gauti kažkokį tai pranašumą. Pakol kas paskutinės kelias rungtynės negaliu tuo pasigirti, kad mes labai gerai ginamės ir turim daug galimybių bėgti greitai. Tai tą linkmę ir dirbam. Aš dar turiu 15 klausimų, tai štai Ragnerį Vilhelmas nori paklausti. Tai treneriai jau antradienį čempionų lygą prasideda, galbūt apie tikslus lūkesčius iš europinio sezono. Na, sunku kalbėti, iš tikrųjų čempionų lyga yra mano akimis tikrai sustiprėjusi. Jeigu anksčiau grupėse galėjai matyti kažkurias tai vieną, dvi silpnesnės komandas, tai dabar netgi labai sunku išvelgtis, kad ir iš kvalifikacijos pas mus į grupę atėjusi Bona,
tikrai gerai sukomplektuota, stipri komanda su aukštais tikslais. Tai pasitikrinsim. Tais laikas, aišku, dabar pats pagrindinis tikslas atgauti jėgas, nes už 2 dienų žaidžiame pirmas rungtynės su italais, kurie beje dabar pirmauja prieš Milano Olimpiją, bene 15 taškų, tikrai stipri komanda. Gal būtent tose rungtynėse su italais, galite svarbiausia sėkti, matyti, analizavo, žiūrėjo? Na, dabar užbaigiam Žalgirį, aišku, kažkiek tai jau žiūrėjo į priekį, bet pasiliksiu dar rungtynėm antradienį. Tai trener, jūsų komentaras su rungtynė? Ką, manau, kad visumoj rungtynėms turim būti patenkinti. Kai kuriuose situacijose sprendėm savus reikalus, kai kuriuose situacijose ypač po pertraukos atrodėm tikrai solidžiai. Kažkiek tai gynyba tikrai man patiko ir komanda turėjo didžiulį norą žaisti. Aišku, kas yra tikrai minimumas. Bet manau, kad tikrai nepaisant visų dalykų ir kažkiek tai nuovargio ir kažkiek tai tokio manevravimo sudėtim, atrodėm solidžiai. Aišku, galim gerokai geriau, bet šiai dienai nėra lengva. Tai tiek. Treneri, pirmai pusėje, jūsų prasite, buvo kur kas geresni 54, tai buvo mes nepuoja 31, tai galbūt kodėl tai buvo, kad Neptūnas buvo priekyje tada? Manau, kad nepadarėm baudų. Mes suskaičiavom vėl 10 taškų, vėl kur žaidėjai nesupranta, kur Neptūnas turi pranašumą, padarius paprastą baudą. Būtume prasileidę kokią, jeigu skaičiavom 12 taškų, tai paskui kažkiek vis tiek būtų įmetę, tai būtų kokie gal 6 taškais mažiau. Polime vėlgi sprendėm savas problemas, nes rungtynės yra 40 minučių. Gerai, Aleksas vėlgi dirba savo darbą, žaidė šiandien tikrai solidžiai, agresyviai, labai gerai įspaudė varžovų į žaidėjus. Vėlgi, sakau, tai yra proceso dalis ir jis tam procese gerai jaučiasi. Trečiam keliai buvo trumpa 15-1 ir per ją atrodo Zahas solidžiai įėjo aikštelę, pakeitimą ir sakymus kažkas kelia, kiek jis buvo svarbus prie to sporto? Nežinau, vyrai, kur jūs žiūrit, bet Tomasas Vokapas pakeitė rungtynės. Treneri, ar Vokapo nežaidimas pirmoje pusėje buvo planas tuoti jam pailsėti? Buvo planas pažaisti kitiem. Ir kaip jūs tenkinat tas planas, duos pažaisti kitiem? Gerai. Reikia Aleksui žaisti, reikia Rokui žaisti. Tikrai noriu, kad Rokas daugiau minučių gautų LKL'e. Reikia Martinui žaisti. Manau, kad visi mes organizacijoje labai tikime jo galimybėmis ir tai yra vis dėlto procesas. Tiek Rokas, tiek Martinas mums yra labai svarbus ir reikia, kad jie pajustų tokias atmosferas, kaip Klaipėdoje su Žalgiriu žaisti ir tai jiem yra tikrai labai svarbu. Tiek Aleksui ir sakysim kitiem. Vėlgi, žinote, mes esam tokioj datoj, kurioj mes esam. Čia dabar tie visi spėliojimai, nu man tai jie, man absoliučiai neįdomus. Nu, žinote, nu, ką mes dabar galim spręsti, jeigu mes kažką nuspręsim apie žaidėjus po 5-6 rungtynių. Aišku, vėlgi, aš tą patį pasakiau Milane, jums reikia tuos puslapius užpildyti ir viskas yra logiška, nu, bet dar nei viena komanda nelaimėjo nei vieno titulo spalio gale, spalio vidury kažkur. Taip neegzistuoja. Neegzistuoja, kad kiekviena komanda turi po 4-5 žaidėjus, visi įeis ir iš karto duos kažkokių tai rezultatų. Dar taip nebuvo. Taip kad jums reikia rašyti, mums reikia dirbti.